Garbėjai Jėzui Kristui, mėly karmelitų kanalo prenumeratoriai svečiai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos vakarinę maldą, kuri vyks trečiadienį gruodžio 16 dieną. Dieve, teik man padėti. Viešpatie, skubėk manęs gelbėti. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Aleliuja. Aleliuja. Kūrėjau dieviškas žvaigždžių, šviesybė tikinčių žmonių, o Kristo atpirkai visus, išgirsk maldavimus graudžius. Žmonijos pasigailintys, iš prapulties ištraukintys, pasaulį silpną gelbstintys, žaizdas kaltųjų gydantys. Kai sutemos jau leidosi, iš garbingosios motinos, mergelės įščių užgimiai, tarsi jaunikis žengdamas. Tad prieš galybę tavoje visi ant kelių puolame, ir danguje, ir žemėje visi mes tavo valioje. Maldaujame švenčiausiasis, pasaulio teisto teisintis, nuo priešo klastingiausiojo, strėlių šio žemėje gelbėki. Geriausiasis, karaliau, tau, su tėvu tebūnie garbė, ir dvasiai atgaivintojai per amžius nesibaigiančius. Amen. Amen. Kas ašarodamas sėja, džiugaudamas nusijama derlių. Kas ašarodamas sėja, džiugaudamas nusijama derlių. Kai viešpas Ziono tremtinius parvedė, mums atrodė lyg sapnas. Kaip tuomet juokėsi mūsų burnos ir džiaugsmu spragėjo liežuvis. Tautos tuomet kalbėjo, viešpas padarė jiems didžių dalykų. Iš tikrųjų viešpas mums didžių dalykų padarė, kokie mes buvom laimingi. Viešpatį klestėjimą mums vėl sugražinki, kad vandenys į žiūvusias upės, kaip vandenys į žiūvusias upės negebo. Kas ašarodamas sėja, džiugaudamas nusijima derlių. Viena žmogus ir verkia, sėklą nešdamas sėjai. O sugrįžt su džiaugsmu, namoliai, derlingų nešinas pėdų. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Kas ašarodamas sėja, džiugaudamas nusijima derlių. Viešpats stato namus ir saugo miestą. Viešpats stato namus ir saugo miestą. Jei viešpats namų nestato, statytojai veltui triūsia. Jei viešpas nesaugo miesto, vėl tai būdi sargyba. Tuščia jums keltis prieš aušrą ir lygi iš naktų triūsti, jums valgantiems sunkiai užpelnyta duona. Kai viešpas pamilo, to pasirūpina jam bemiegant. Vaikai iš tikrųjų viešpaties dovis, palaiminimas iščių vaisius. Kaip strėlis galiūno rankoj, sūnus jaunystėje žmogui užkime. Laimingas, kuriam pilna jų strėlinė, jis niekada nebus nugalėtas, kai susikirs su priešu vartuos. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Viešpats stato namus ir saugo miestą. Jis yra visos kūrinijos pirmgimis, visame kame turintis pirmenybę. Jis yra visos kūrinijos pirmgimis, visame kame turintis pirmenybę. Dėkokite Dievui Tėvui, kuris padarė mus tinkamus paveldėti šviesoje šventųjų dalį. Kuris iš tamsybių valdžios mus išgelbėjo ir perkelė į savo mylimojo sūnaus karalystę. O jame mes turime atpirkimą, nuodėmių atleidimą. Jis yra neregimojo Dievo atvaizdas, visos kūrinijos pirmgimis. Nes jame visa sukurta, kas tik yra danguje ir žemėje. Kas regima ir neregima, ar sostai, ar viešpatystės, ar kunigaikštystės, ar valdžios. Visa sukurta per jį ir jam, jis yra pirma visų daiktų ir visa jo laikosi. Jis yra galva kūno, bažnyčios. Jis pradžia mirusiųjų pirmgimis, kad visame kame turėtų pirmenybę. Dievas panorėjo jame apgyvendinti visą pilnatvę ir per jį visą su savimi sutaikyti. Darant jo kryžiaus krauju taiką, per jį sutaikinti visą, kas yra danguje ir žemėje. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen.
Jis yra visos kūrinijos pirmgimis, visame kame turintis pirmenybę. Skaitinys iš pirmojo laiško korintiečiams. Neteiskite ko nors prieš laiką, iki ateis viešpats, kuris nušvies, kas tamsoje paslėpta, ir atskleis širdžių sumanimus. Tuomet kiekvienam teks pagirimas iš Dievo. Ateik į mūsų vaduoti viešpatė galybių Dievę. Ateik į mūsų vaduoti viešpatė galybių Dievę. Te šviečia mūsų veidos tavasis ir mes išgelbėti būsim. Viešpatė galybių Dievę. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Ateik į mūsų vaduoti viešpatė galybių Dievę. Viešpatė, tu ateisi, viešpatė, tu ateisi, tavęs laukiame, kad išgelbėtum savoje tautą. Viešpatė, tu ateisi, tavęs laukiame, kad išgelbėtum savoje tautą. Mano siela šlovina viešpatį, mano dvasia džiaugiasi Dievų savo gelbėtojų. Nes jis pažvelgė į savo nuolankę tarnaitę, seno dabar mane palaiminta vadins visos kartos. Nedidžių dalykų padarė man visa galis, ir šventas yra jo vardas. Jis maloningas iš kartos į kartą, tiems, kurie jo klauso. Jis parodo savo rankos galybę ir išsklaido iš didžių širdies žmonės. Jis numeta galiūnus nuo sostų ir išaukština nuolankiuosius. Alkstančius gerybėmis apdovanoja, turtuolius tuščiomis paleidžia. Jis ištiesė pagalbos ranką savo tarnui Izraeliui, kad minėtų jo gailestingumą. Kaip buvo žadėjęs mūsų protėviams, Abraomui ir jo palikonėms per amžius. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Viešpatie, tu ateisi, tavęs laukiame, kad išgelbėtum savąją tautą. Melskime Dievą Tėvą, kuris atsiuntė savo Sūnų, kad suteiktų mums begalinę ramybę, ir nuolankiai prašykime jo. Viešpatie, te ateinė tavo karalystė. Viešpatie, te ateinė tavo karalystė. Šventasis Tėve, meilingai pažvelgi savo bažnyčią, aplankyk tavo rankos sodinta vynmedžių sodą. Viešpatie, te ateinė tavo karalystė. Ištikimasis Dieve, atsimink visus Abraomo vaikus ir išpildyk jų tėvams duotus pažadus. Viešpatie, te ateinė tavo karalystė. Maloningasis Dieve, meiliai pažvelk į visus, į visų tautų žmonės, tegu jie šlovins tave už tavo gailestingumą. Viešpatie, te ateinė tavo karalystė. Amžinasis ganytojau, aplankyk savo kaimynę ir visus surink į vieną ganyklą. Viešpatie, te ateinė tavo karalystė. Atmink visus, kurie tavo ramybėje paliko šį pasaulį ir nuvesk juos į savo Sūnaus garbę. Viešpatie, te ateinė tavo karalystė. Trumpoje tyloje išsakykime savo asmeninius prašymus ir maldavimus Dievui. Viešpatie, te ateinė tavo karalystė. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, te ateinė tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Visagali Dieve, tegul artėjantį tavo Sūnaus šventė duoda mus pagalbą šiam gyvenimui ir ruošia mus amžinybės atpildui. Prašome per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo Sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia, gyveni ir išpatauji per amžius. Viešpat mus te palaimina, te saugo nuo visokio blogo ir te nuveda jam žinai į gyvenimą. Amen. Dėkojame visiems už bendrą maldą ir buvimą kartu.